Aš tai tik iš pasakojimo atsimenu, aš neatsimenu nieko, aš Lietuvoje gimus. Tėvai išėjo, vokiečiai užėjo 41 metais turbūt. Ir vokiečiai tada, nu, tiesiog, kad privertė, buvo viduriuose valsčius. Ir ten valsčių šaukė žmonės, gazdino vokiečiai, kad išveš, jei nepasirašys, nesutiks, tai visi prievarta bus išvežti visi žmonės. Ir tėtė sutiko, pasirašė, ne tik tėtė, bet tai labai daug žmonių, tada iš Burbiškių tai baisiai daug išvežė. Ir sutiko, kad, nu, kad išves vokiečiai. Ir išsikraustė, išvežė kokio balandžio kibą mėnesį, jei neklystu, Marijampolį Ingudinį. Ir apgyvendino vokiečio ūkija. Tas vokietys buvo pabėgęs kur ir vokietijų. Ir to vokiečio ūkė Moranka, tokias vokietys vadinasi. Ir į tenais apie gyveno dvi šeimos, tokios Burbiškių Kraužliai ir mūsų tėvai. Ir aš tenais gimus tada tais metais. Ir kada jau du metai gyveno, Marijai ten Gudinijai, Kraužliai labai geri buvo žmonės, bet dvi šeimynos, ale mus buvo keturi vaikai, aš jau penktą gimiau, tai ta Kraužlienė, tai labai gera moteris buvo, vis mama pasakodavo, kad sako, tavo maži vaikai, tu pirmiau darykis valgys ant mašinos, vienas reikėjo valgys padaryti. Tai sako, jau jį užlaidė, ta mano didelė, tu nežiūrėk. Na, tai išgyvenom du metu. Ir kada jau vokietys traukėsi, ruskis sužaidiniai karas jau bengėsi, tai tėvai pradėjo trauktis ar savo namus. Ir atvažiavo palei Šlavantos, palei Lazijos, Šlavantuose dar gimė viena sesuo, mano, irgi 44 metais. Ir gyveno tiek į tokias dvaralės Šlavantų buvo, tai ten dvaralin. Tai du metų irgi išgyveno. O iš čia išvažiuodami, tai vokiečiai davė tik tiek, jie gali pasimt kažko. Tai pašėjame, kiek lindo, seniau tai tokie ilgabrikiai buvo. Tai tam ilgabrikin prisikrovė, tai patalus, kaldras, maisto kiek kokio turėjo, viskus susikrovė, karvį ir arklį. Arklius ir išvažiavo. O paskui vokietys, ką pažiūrėjo, sakė tenais, kad vaikai maži, daug vaikų, tai dar vienų karvį davė. Ale tai Gudiniai davė tų karvį, tai turėjo dvi karvės. O paskui, kad traukėsi į Šlavantus, tai toj karvės tešmai pagėdo, kas tenais, kad toj karvė liko, tai ir jūsų vienu Šlavantus grįžo. Šlavantuose jau tada gyveno du metu. Ir Šlavantuose tai dirbo, gavo žemės, tai jau sėjo lauko tikėk, tai grūdų, tai sako, valgys dėl pasidarydavo, tai viskai kokių. Na ir paskui, kaip jau baigėsi tas karas, žmonėms jau atlaisvino, kad mažnėjo grįžti namo, taip traukėsi, parvažavo ir vis daugirus važavo, bet nedalaido Ruskis. Ir jau tada gyveno Paliūnuose pas Baliūnos mamos į tėviškę yra, tai susikraustė tenais, tai gal pusę metų tenais dar išgyveno pas Baliūnos, tai dvi šeimynos irgi buvo. Ir tada parvažavo jau namo į Vidugirius po tų pusę metų parsikraustė. Tai buvo sėta, vokiečio apsėta to žemė, bet nedavė, ne tavo sėta, nedavė pasinco. Tas vokietys paskui jau pabėgo jis iš tenais iš viso. Tai paskui kalnukų, tai kur viskį paliko, tai tėtė pasikirto grūdų, sakė, tų javo, ant kalnuko, sako, reikės sustatėjau, kiek padzovino, kiek ant pečios pasidzovino grūdų ir tiek malė, kad duonos užtiektų. Bet tas duonos buvo mažai labai grūdų, bet šeimina jau buvo mūsų didelė, iš kur tėtė tas išgirdo, kad suvalkuose kažkur grūdų yra. Ir mažno nusipirks, gaus tiek nusipirks, kad jis nuvažavo suvalkus ir parsivežė tik kiek centnerų, kad tai kėdis buvo. Parsivežė to, tų grūdų, rūgių ir pasisėjo paskui, pasisėjo tų rūgių ir jau ant kitų metų savo biskį turėjo. Bet tiek tai buvo labai sunku, labai skaudu buvo. Da brolis pasakoja, brolis už mane 6 metais jaunesnis, kad jau iš Vidugirių išvažinėjo, tai sako, susikrovė, tai mama labai verkė. Tai sako, o jau brolis Algirdas
Sako, aš ne tiek nenorėjau važiuoti, tai pabėgo pasikavoja kažkur už kokių lantų. Mama vaikščioja, kur Algirdukas, kur Algirdukas, sako, to Algirduko niekur nėra ieško. Mums sako, randam, kad verkinsis už lantų šis kiepinis. Na, vaikas iš savo namų išvežinėja. Iš namų iš vidų gerų, kaip išvežinėjo, jau išvežavo. Na. Ir paskui šitaukė tų vaikų ir jau parsivežė, ir paskui po valio, sakė, prasidėjo kiti to, tai to vis kiti pasisodino, tai pasisėjo, kad grįžo, bet Baliūnuose tik kur pusė metų, tai gyveno pas Baliūnų, net po to, kada jau Ruskirčio šitaukė, tai tada jau galėjo grįžti namo į laimę savo namus. O tie tai baisus vargas buvo, ba. Nu, viskas liko sulaikyti, nieko tegu nebuvo tais laikais, bet tų, ką ir turėjo žmonės, tai nebuvo jo, nieko. Ir valgys nebuvo, kiek mama pasakodavo, da viską. Sigitas vyresnis, irgi brolis už mane sako, tos duonos tai dalino, ar jeigu tie atriekė tik tais beskyri, jau daugiau negausi, bo du mėnesių tai visai neturėjo duonos, sako, nei lopinuko nebuvo, tik tais kokia koša ir bulvės, daugiau neturėjom tos duonos visai. O tai ką pakepė tų duonų, kaip jau beskyti pasigrūdų pasidarė, tai po riekutį, argi tai valgysi, kiek možna, sako, atpjausi. Ateinu į stubų, sako, kad Sigitas stovi prie, tai kur prie spintukiai kokie ir rankas ir užpakalį laiko užkišis ir taip nusigandys. Kutu tai Sigituk laikai rankoj? Nieko. Kutu turi? Nieko. Parazik, sako, ištraukė tas rankas, kad duonos riekutės atsilaužės, ar iš tai visų, nežinau, ale kad šmatukų duonos rankoj laiko. Tai, sako, pradėjau verkti ir sako, valgyk, neturėsim, tai vėl, neturėsus grūtinių. Sako, neturėsim, tai visi neturėsim, o sako, kiek yra, tai tiek valgyk. Tris, ne visai dar avė tris, bet atsimenu tų, kad karvė liko. Šlovantuose liko karvė, kad jau tėvai grįždavo namo, tai karvės tos nepasėmė. Nespėjo ar negalėjo, aš nežinau, dykat, kad kaip toj karvė liko tinais. Ir močiutė nuvėjo po kažkiek, tai nežinau, kur net po pusėj metų tos karvės parsives iš Šlovantos. Ir sako, parsivedė tų karvį pėstą, iš Šlovantų parsivedė. Tai va, tik tu atsimenu, kad mama sako, aš ir vyras ne už mane sesuo jau įdarbirus. Buvo, sako, merkšės močiutė su karvį pareina. Tai jau mes laukėm šižoji, žiūrom, kaip per laukus į tokias kelukas eina, kad jis su tuom karvė eina. Ir mama mežė palys svirnų, stovėtis, o mes taip stovėm su podukais ir laukim to pieno siek. Tai va šitų, tai ir dar brolis sako, tu mažus iki išpasakojimo atsimeni. Ne išpasakojimo, Algirdai, sakau, aš žinau, ką buvo, kaip tas pienas buvo brangus ir gardus. O Jėzų Šlovantai, nu tai kur Lazdijus, vats apie 12, o da jau Šlovantas daugiau, kur kaip 12, o daugiau. Kokim 30 km bus iš Šlovantas ant cikro. Nu, ir pėsta su tuom karvė, tai sakau, kap į tie karvė, tiek kilometrų ėjo. Sako, visa buvo, ganiau, pasisėdu, pasilišiu, karvė paėda, kuram pakėlės, ant kur. Ir sako, toliau einu ir vėl toliau pasieinu, nei tu jos pavarysi greitai, nei nieko, arba ir karvė, tuoj pasimuša, nepaeina ir, nu, tai vienu žodžiu, kad buvo beski ir vargo ir bėdos ir alkio ir visko buvo. Nu, o paskui ir šis, žinai, augo mūsų 7 vaikai buvo, tai labai greita. Visko buvo trūkumas, mėsos ar kokį, irgi tas pylėvos tos užbeigė buvo. Tai keuliai skerdė, tai du ar metų Velykom ir Kalėdom, kitap nebuvo ir tai da kavojo, kur kad neužaitų, neuždraustų tinais. Tai paskui mėsų dalina vis mama išverda mėsos, dar tai sakau, breza viškas, negardu viskas, negerai. O buvo tada gardu, tai padalina po šmatuko, nu tai kam, vaikam pirmiausia duoda, ba mažai vaikai, tai garsiausiai šmatukų, kur tai vaikam paskui reikia dziedulę, jau buvošvėm savo, o jau kas lieka, tai tėvai suvalgo. Ir tai reikėjo visko. Pergydins ir visko pamatys, o paskui, jau paskui vaikai biskį paaugo, prasidėjo kareks iš namų, brolis vienas, tai išėjo greitai iš namų, gal 16 metų nuvėjo šius mokysis, pasimokino šius mokysis, ir paskui
paėmė SP, buvo tos. Ten SP, tai tai 6 mėnesius atbuvo ir iš tai parejo siktais ir tuoj paėmė į karuomenį, karuomenį 1,5 metų išbuvo ir paskui jau negrįžo. Jis kaip grįžo iš karuomenės, jau gal darbų suvalkusi ir jau negrįžo namo. Kitas brolis, nu tai nebė namie buvo, Vacus, va, kusumėlį, buvo žinotas, tai jis nebė namie buvo apsiliekis. Gyvens, o dar trasas brolis, tai dirbo va dvare, Burbiškį visą šitą. Padirbėjo viskį ir paskui irgi tie išvažiavo į Lenkiją, darbo ieškodamas ir duonos ir taip, kad greitą kriko iš namų vaikiščiai, ypač vaikiščiai. No. O mane išlaido į Marcas jaunų, 18 metų išsumė. Irgi aš tu išėjau. Mūsų, ypač mūsų, nenorėjo liks. Nenorėjo, traukė į namus ir nenorėjo tėvas, kad liks Lietuvoje. Irgi dauguma tai liko, Burbiškį, už šis, kas kaimas buvo 40 su virš gyventojų. Ir iš Burbiškių tik tais 3 buvo neišėję į savo šisį Žukauskai, kur dar aš gyvenu, Grebliūnai, tokis Sankevičius. O visas kaimas išėjęs buvo į Lietuvų. Ir 20 kiba pusė. Apie pusį tai liko, atgal Lietuvoje negrįžo. Namo. O aš tai grįžė iš šiai, o mūsų tėtė irgi nenorėjo, liks nenorėjo ir jie grįžo. Nu, tėviškė namai viskas, nu, traukė į savo sin, jo tai liks. Tai irgi vokiečio ūkė gyveno, vokietys buvo, gudiniai, kai buvo, tai vokiečio ūkės buvo. Iš karto tai nežinojo, kaip išeizinėjo, kas bus apgyvenzyti atvusi namuose, ar jie tuščiai liks, ar kaip. Tai nežinojo, paskui po kiek laiko net sužinojo, kad vokietys. Mhm. Ir tokis Muranka, tai jis buvo paliūnusi vokietys Muranka iš paliūnų, tai, tai paskui tas cenajus jau buvo. O nežinojo, iš karto liko tušči namai. Žinojo, žinojo, bet tas vokietys užlaido ir išėjo. Ir užėjo, da kaip grįžo, tai sakė taip, kad jau tik aptvarkėsi, ar tik kraustėsi, nešojo viskų, tai tik kur po pečium rado kokių tai skarų prikimštą ir ištraukė, kad tai vokiečio staros buvo. Tida palikta, tai kokia papečkė buvo, kaip tai šiandien buvo mudociai. Nu, ale žinojo, kad tai yra. Danais metais, jau keli metai, ale dar nešiniai mažu kokį 5-6 metai, tai tas Murankocis vokiečių, jau tai sūnus dar, jisai žinojo, kad Vailionių ūkė gyveno tėvai ir atvažiavis buvo į Vidugirus. Ir jisai sako, taip, kad ant svirni, kad tai balikė yra, taip, kad ant balikio tai yra išrašyta, tai kas kokiu cveku ar tai kuom, nežinau. Kad, ir paskui, kad nuvėjo rado visus tuos užrašyta, tokį rašyta, tie užrašus buvo. Ten. Ale buvo atvažiavęs ir dar taip klausinėjo, bet jau kad jų tėvai negyveno, jūs mes visi neišgyvenom, norėjo dar pažiūrės, tai dar tai gyvena brolio sūnus. O tai jį pas juos pabuvo, dar viskai sakė, pasišnekėjo, papasakojo, kiek irgi žino iš to. Žinojo, kad vokietys gyveno. Aš ne, aš mokinau šitą, kad grįžom. Brolis, tai mokino šitį Lietuvoj, vyriausias brolis ir jau antras brolis. Tai Lietuvoj vaikščio į mokyklų biskį. O aš tai ne, taigi aš kaip tyginom, aš praėjau 3 metų, tai aš pradėjau mokykloje vaikščios, bet lenkiškai pradėjau, Vidugiruose iš karto nebuvo lietuviškos. Ir vaikščiojau pirmoj ir antroj klasėj lenkiškai, trečioj klasėj jau padarė lietuviškų. Tai paskui nuvėjau lietuviškų, jau pradėjau mokyti lietuviškai ir aiškiai. O Gudausko namuose, o tai tada tais laikais, tai da, tų mokyklų, pirma ir antra klasė buvo pas Gudauskus, trečia ir ketvirta klasė pas Pečiulį, kur dar bažnyčia, na tai to Pečiulio. Tai pas Pečiulius ir penkta klasė pas Moliušus, buvo taip neatėsiu, paskui 7 vė. Buvo Gudauskiškai, aš 7 klasės baigiau, tais laikais buvo 7. Klasės, 7. Pažinojau aš, tai vaikai greitai išmoksta nuo pirmos klasės biskį. Atsimenu, kad labai buvo sunku, bet jau brolis Algerdas, jis vyrašnis, tai prie to buvo gerai išmoks.
ir lenkiškai viskai daugiau jis išmokom lenkiškai šnekės, bet nežinau, neatsimenu, kad jie būtų labai sunku išmokti kažką. Tai mokytojų buvo daug lietuvių, tai gal ir tas yra daug. Tada daug nebuvo mokytojų. Keli mokytojai, medugirius ir 7 klasės, o jei gerai atsimenu, tai 5 kaip mokytojai mokino. Kitas pats mokytojas mokino ir geografijų, ir istorijų, ir lenkų kalbų. Ir nebuvo, kad dar jau turi kiekvieną savo specialybę mokyti. Ir mokėjau ne lenkiškai, išmokau greitai jau. Neturėjau tokių didelių problemų. Jau tokį klausimą sunkus. Na, tai man tėvynė, tai man atrodo, ta, kokia mano tautybė, tai turėtų būti tėvynė. Pagrindinė tai, kad jau mes gyvenam Lenkijoje ir Lietuvėje esam, bet Lietuvėje esam, nu, tai Lietuva būtų tėvynė. Bet išeina dar, kad 2 tėvynės, ir Lenkų ir Lietuvių, bet artimesnė yra Lietuva tėvynė, nu, kad nebuvo. Tai tautybė yra Lietuvos ir Lietuva. Lietuvėje esame Lietuvos tėvynė. Iš dalies gali ir tiek, aš žmogus, nu, nu ir tegul aš gimus Lietuvoje, bet kas iš to, kad aš gimus, aš tai nieko neatsimenu iš to gimimo, iš to visko, nežinau. Ir jau aš visko žinau, tik tais, kiek sa gyvenom. Ir sa gyvenus yra, tai gal ar savo būtų šitės. Na. Nu, kaip atėp, sakyčiau, kad vieta tai yra svarbi. Kur žmogus gyveni, tai ir svarbi vieta to yra. Prie jai privenci, prie jai šaknis įleidžia jau ir jau yra svarbi. Jau ta vaikai, anūkai, viskas yra ir jau ta vieta yra brangi. Na. Daugiau su lietuviu sujimta, bet mūsų kalba tokia, aš nežinau, į kokią biskį. Sulenkėjus, kaip sakys, nu, nu, tokių daug žodžių pasiskoliniai turim iš lenkų. Daug mes nešnekam lietuviškai gražai gramatiškai, kad tai šneka lietuviai, lietuvos, ar kur pas mus, tai tokie, nu, nei tai dzūkai. Dzūkai gal tokie, kokie lenkiškai, tokiais akcentais visai yra, sakau, pavadinimai visokius, tai mes gi labai iš lenkiško, nežinau, ko ne tiep impratį, tiep nuo vaikystės šnekėjo tėvai ir mes taip šnekam. Išmokėni yra. Absoliučiai, aš nesijaučiu nei Lenkija, nei maišyta, tik tais Lietuvė. Aš Lietuvė, tėvai, dėdulis mano iš tėtės pusės buvo, jis iš Lietuvos yra atėjęs į Vidugirius inžantus. Jis tikras lietuvis su Lenku, nei lašuko. Paina iš Lietuvos, paina ir atėjo pas močiutį į Vidugirius inžantus. Ir mes jautimus viso šaknės Vidugiriuose, bet jau tėvė ir dėdulis ir tėtė visi mes lietuvi ir lietuviška šneknės. Dar jau mūsų šeimyną tai sumaišyta, balėtau vaikai va mes. Tai jau suvedė su žanoci, su lenkais, ar tai lenkės vedė. O bet aš asmeniškai ir nesika, aš visi barašom, mes, kad lietuviai mūsų, kaip pona Radovo, šitą tybę yra lietuviai. Niekada neužsirašysiu, kad aš ar maišyta, arba ir lietuviai, ir lenkė, ir lietuviai.